Sveiki bičiuliai, nu ką, galiausiai šiandien išaušo ta diena, kuri turėjo labai jau senai išaušti, bet vis nepavyko prisiruošti, tai yra, kad galiausiai priėm gyvūnų globos namų klausimą, tai kai aš keliavau Čilėje šią žiemą, 3 mėnesius, linkau riešas gyvūnų globos namams ir galiausiai po visų atrankų, peržiūrų, kokių čia yra gyvūnų globos namų, kuriems tikrai reikia pagalbos, kurie yra visiškai legalūs ir kurie skaidrus, tai atsirinkau 3 gyvūnų globos namus. Tai Pūkuota uodega, Naminukai ir Tautvilės gyvūnų globos namai. Ir jiems kiekviena iš jų skyriau po 1000 eurų. O Ryčio draugė padėjo supirkti ir gauti visas kokybiškiausias prekes. Tiek maisto, tiek vaistų, aš grinai konkrečiai jų užklausiau, ko jiems reikia, kiek reikia. Tai viską susiderino ir galiausiai jų prekes turime, tai važiuojam su Jugo ir turim komandą X, komandos narį, Renaldą. Ir Astra. Jo, jisai pasim savo Astra visai nesinai įsigytą, nes dėžių yra. Aišku, ne tiek daug, jeigu būtume pirkę kas pigiausiai, bet kaip tik rinkomės kokybišką produktą, kad būtų gyvūnams aktualiau. Nes, ta prasme, kai tu augini šiaip gyvūną, tai gali gal paprastesnį maistą duoti, bet tenais yra gyvūnai labiau nusilpę ir jiems reikia tikrai kokybiško maisto. Tai tą ir orientavomės. Bet į mano Jugo tikrai visą tai netilps, tai užsėdinės atlenkiau. Tai dviesi lekiam tenais, paskui viską iškrausim pas senelį į garažą. Ir jau suderinęs laikus, datas, suvažinėsim į pačias įstaigas ir pažiūrėsim gyvūnus. Šitą aš dar pagalvojau. Dėžių, kiek tu man rodai, nuotraukai tikrai pilna. Pas mane Astra... Atsilenksi? Gal man pasimti universalą golfą? Nežinau. Tikrai daugiau tilps. Nu tai gal tavo Astra didesnė už Jugo? Už Jugo jo, bet per abidvius sutalpinsim ir ne, nes vakar kiek rodai, tai ten... Manau, sutalpinsim. Okei, nu tai gal... Jeigu ką, aš antrą kartą, nu važiuosi jau vieną, žinai. Nes aš galiu tą didesnę pasimti, dėl manęs tai... Ne, lekiam po to užsidarysinai. Okei, adresą įmečiau. Įmetei, tu ar kelią. Labas. Nu, tirpsim kažkaip. Krūvelę jūsų tada. Super. Super. Čia, šiaip aš nežinau. Dvi mašinas. Kaip nors. Iki stogo užkrausim. Čia ta prasme dar ir šitie įeina? Ir šitie įeina, jo. Jo, jo, popieriai čia daug. Reikia imti universalo. Nu, jei, ką žinai, dabar dalį, o paskui aš vienas dar atlieksiu. Tai šiandieną jau nespėsim, jeigu kantro reisio, ne? Nu tai ką, aš šito atlieksiu. Aš galėsiu palaukti, jeigu reikia. Arba... Arba rytoje aš atlieksiu, jo. Tvarkoti reikia. Susinešim. Nu jo, čia gaus. Normaliai. Bet jau čia, jeigu biudžetiškai rinktis, tai būtų iš viso kosmosas, nu, kiekiai. Jo, jeigu, pavyzdžiui, rinktis tos pigesnius variantus, tai būtų čia gal dvigubai. Gal nedaugiau, nes jo, tų konservų buvo 100% meso, žinai, ir kaina daug didesnė. Nu jo, aš įsivaizduoju. Tvarkeliam, ką reikia nešti. Čia paliko mašnytės, tai kaip tik va. Ne, važiuok, paversk. Smalsų koja. Ir daugiau paversk, jau nelūštų. Ką jis čia toks laikas? Jo. Atlaužiu. Kad nesulaužiu, tai žinai to. Yra mano mašinos iškrauk. Nu, po biškį pilnėja. Jau Pūkuotoj uodegai viską skrovėm. Liko dar dvi. Na, mano mašiniukas tučias. Šita sunkiausia, tai turės eiti nuo pačios. Čia talps ar nelabai? Yra taip, gandrum gal tas kardinius, šitas didelės dėžės, taip nešu, jos nėra. Nu, čia tu mums pagelbėjai. Savikainą gaut. Ant vaistų labai sutaupėm šiaip. Ant vaistų? Na, aš įsivaizduoju, jeigu iš vaistinių, ar iš tokių... Ta tabletė viena, tai realiai gavos gal kokių eurų pigiau.
tablečių užmaigiau 70 daugiau. Nu, tai iš karto. Vienas maišas jau pašto. Jo. Nu štai, jūgo pakrauta pilnai, tai visa mašinytė, čionais yra tautmylės prieglaudai, va gražiai aušrinė suklyjavo, viskas super. Dabar likutį į naminukų, visą maistelį, viską krausim į Renaldo. Neblogai, va gal sutilpsim. Tai jeigu kaip ir sakė, jeigu perkant tą vidurinę klasę arba mažą klasę kokybę, tai čia iš viso galima užpirkti 8000 eurų tikrai daug, bet ne tame tikslas. Tikslas yra padėti tiem gyvūnam, kurie ir taip yra nusilpę, tai jiems reikia kokybiško maisto. Nu čia kaip ir žmogui nori kažkokio rezultatų pasiekti sporte, turi gerą maistą valgyti. Okei. Okay. Renaldo kibiriukas irgi full equipment. Ta prasme, kai nusėdė, kiek tu svorio? Plytas vežioji. Jūgo irgi užpildžiau full. Tvarkoj, ačiū tau. Tai sąskaita. Bet čia. Čia ne. Jo, palatau pasirašyti, dar reikia kažkur čia. Jo. Koks tai tikrai pigiau. Mhm. Dekinėlis irgi tikrai, nu žinai, ten dekinėlis koks gal 20 centų, bet nu vis tiek susidaro. Na jo, jo, viskas susidaro. Atrodo nedaug, bet kai žaidė sumot. Pašalą prašė, tai nu, sunkiai gavosi, tai realiai kaip ir visur panašiai, bet tų visų gerų konservą, sakau, su Animonda, pigiau nei didžiausiose tuose parduotuvėse, bet kai kur yra super. Dar pigiau, o šiaip sakau, šiaip džiaugiuosi labai, kad geras paštas, šito labai džiaugiuosi. Nu, gerai, tikiuosi, jie irgi bus patenkinti. Nu, reikia tikėtis. Nu, nesakys, prašėm tokio. Nu, bet nemanau. Ne, jie prašė, o pavyzdžiui, Joseras, to rojelio prašė, to brangaus, jo. Tai šitą ir įdėjom, to veterinarinio, tai... Nu jo, jiems reikia vis tiek. Jo, jo, nes aš manau, kad žinai, ne kiekvienas gali nupirkti, jo ten 2 kg kainuoja, gal 20 eurų, daugiau, gal 27. Nu jo. Tai čia 15, man taip atrodo. Supratau, gerai, video bus... Manau, savaitės pabaigoj, nes vis tiek reikia dabar susitarti su jais, kada suvažinėti. Super. Gerai, ačiū tau. Linkėjimui ryčiui. Komanda X. Komandai. Ciklopas. Ciklopas mūsų. Ne, jis gambitas. Gambitas. A, tai nusprendėm. Nu va, suderinu. 9 ryto naminukai, 12 valandą. Tautvėlė, tai iš tie bus abu du namų globos namai Vilniuj ir tada važiuojam su likusia dalimi į Pūkuotą uodegą, kur yra Klaipėdoj. Jo. Nes kilometrų galvasi daug galvų, reikia sustengti suderinti visas įstaigas, kad būtų per vieną dieną ir man patogu, kad paskui 100 kilometrų nereikėtų važinėti ir tai čia man gausis nemažai. Iš Kauno į Vilnių šimtukas, dar tenais dar visokio pasimelimai, tai dar koks 15-20 kilų. Tada iš Vilniaus į Klaipėdą 300 kilų, tai turim 400. Ir tada iš Klaipėdos į Kauną gaunasi nu, per dieną 600 kilometrų. Intensyviai, nu bet toks buvo planas. Tai tikrai dėkui, kad Čilės kelionės metu taip prisidėjot ir dabar prisidėjot per Patreoną. Ir ką? Reikia susiruošti viską. Rytoj susirinku iš senelio
pilną mašiną, kadangi Jugo dabar servisiukai yra, tai išsinuomavau kitą automobiliuką savaitėliai. Didesnį truputį, tai susikrausim visko, nu, pasies mašiną, nu, kaip nors. Ir lekiam. Tai va taip atrodo automobiliukas per vieną naktį pabrangęs 3000 eurų. Viskas užpildyta visiškai. Bet va tilpo pėžiuko iki pat lubų trim prieglaudom. Neblogai. Šiaip dėliau taip, kad būtų eiliškumas į naminukus. Tai tenais pagrindė vien katės, paskui pas tautmėlę. Tai čia pradžia yra naminukam, tada vidurinė mašinos dalis tautmėliai ir paskui finalė pukuota uodega, kuri yra Klaipėdai. Tai toks principas. Oho, padangėlė tokia paspausta. Nu nieko, iki pirmo taško atvažiuoti. Lekiam. Nu štai, naminukai, kačių namai. Reikia čia pasistatyti mašiną. Gerą dieną. Atvažiavau pas jūs truputį. Atvežt prekių. Sakė, gal minėjo. O, vat ne, kažkaip nesakė, tai ne? Nesakė. Tai gerai, aš prisikrovau pilną bagažinę, tai nežinau, yra ir maistelio, ir vaistų, tai gal kažkur jums patogiau susandėliuoti. Jo, pas mane čia nais yra sandėliukas. Jo, tvarkoj, super. Nu štai. Gerai. Susitinkam kažkur taip ja. To medžio, kad... viskas, jo. Viskas, jo. Viskas. Atrodo nedaug. Atrodo nedaug. Netrodo nedaug. Na, aišku, čia išsipakuosit, susižiūrėsit. Man čia pagelbėjo irgi viskas surinkt, supakuot. Iš šitos pusės, kad kaip nuėjau. Duokit, aš su jum kartu nufotografu. Tai galim, galim. Pumus. Įdomu katiniukam. Nauji žaislai. Įdomu katiniukam, pala. Čia konservų ir valymų priemonių, sakė, va trūksta jums ten visokiausiai, tai va. Kiek pavyko, tiek va ir supirkom. Pakankamai savikaina pavyko, gal tai biškį geriau negu šiaip iš parduotuvės. Tai aš manau. Kaip Čilė. Graži Čilė, tikrai. Kalnai, dykumos, ledynai. Didžiulė šalis labai tai. Va, tai, aišku, pagrindas buvo kopti ugnikalnius ir buvo ta va idėja, kad rinkti lėšas ir, nu, dalį, žinoma, atsifinansavo kelionę, bet dalį va ir gyvūnėliam. O kaip ten žiliais su gyvūnėliais irgi turbūt ne kaip, nu jo, tenais labai daug laukinių šunų. O kaip pas mus gal labiau tokių kačių gal gatvėse daugiau, o tenais šunys pagrindė, tai irgi stengiasi sučipuoti, prižiūrėti, tu irgi įstaigų nemažai. A tai jie ne taip, kad naikina tiesiog tuos šunis? Ne naikina, nelabai. Tai va, stengias labiau sučipuoti ir jie vos ne vėl laisvę paleidžia, tai jie žino, kur jie randasi, jeigu kas.
Ai, tai humaniškai dabar žiūri, nes kažkaip tai aš galvoju, kad jau tokiuose šalyse, tai kažkai tų šunų daug. Nu, katės, tiesą sakant, katės beveik nekelia problemų. Jeigu jom ten trūksta maisto kažkos, tiesiog išdvėse neišgyvena. Jo. O šunis, jie va tokiuose šalyse, jie dažnai nešioja pasiutligę, susibūrė į gaujas, užpuldinėja ten vaikus. Einančius kur. Biškai kitaip. Tai jo, kažkaip tai su šunim daugiau problemų atsitikti. Tai va, nežinau, gal jums dar kažką pagelbė čia, susinešti į sandėliuką. Tai gal jo, gal susinešti į sandėliuką. Tvarkiame. Taip, va čia. Nu ką? Nebiška, nebiška. Kažkai galvo gal biškai didesnį įsteigėlę, bet čia jums matau užtepę. Ne, tai kaip pasakyti, čia nais yra tik tai prieglaudos filialas. Iš tikrųjų, pas mus pati prieglauda yra Naujoje Vilnijoje. Bet mes čia vežam tik tai tokius jau paruoštus namam, nes prieglaudai iki ten patenka blusuoti, kirmeliuoti, su grybeliu ir su visom ligom. Jo. Tai tenais yra gydomi. Ir sėdi narvuose pagrindę. Prasideda nuo šiandien. Puma. Baigėsi, va, keistapsi, kumščiavimais. Tai jo, va, tada gal jiems tam pagrindiniam. Jo, tai mes išsivešim pagrindinį. Jo, jo, pasidalinsit, kam ko reikia. Nu, tai jums šit... mums nereikia ir dalinti, šiaip viskas yra... Taip sakant, vienas dalykas, bet tik tai, kad nu, čia pasiliksim tik tai mažumą, ką reikia, o įsivešim prieglaudą. Jo, jo, jo. Tvarkytis. Nu, klausykit, broliai, šaunuoliai. Gal nepradeda čia nais tokio pasirodymo? Tvarkelė, gerai. Gerų darbų. Tai gal taps jūsų sekėjai? Malonu, malonu. Įdomus nuotykiai. Dabar važiuosiu į kitą prieglaudėlę, į Tautmilės. O, pas Tautmilę. Jo, jo, bet į ūkį tenais, kur yra. A, į šitą. Primitininkų. Jo, jo, jo. O, jo, pas ją tai jau. Ten jau. Tenais. Kiek į kiti biški. Kiek į kiti, jo, pas ją. O paskui jį pukuota uodega Klaipėdai. O, pukuotas uodegos nežinau. Jo, tai jeigu ten tik tai skatės. Žinau, Klaipėdai matęs pėdutės ir ką ten jis maras šitas daugiau, pukuotas uodegos nežinau. Tai va, tvarkoj, gerai, buvo malonu pagelbėt kažkiek. Gerai, tai Tautmilei linkėjimai. Būtinai, nėra už ką tikrai. Gerų kelionių. Ačiū, ačiū. Gerai. Kad viskas sektų. Gerai, viso. Nu ką, dabar važiuojam į Tautmilės sodybą. Tautmilės globos namai turi dvi vietas, tai viena yra ta sodyba, į kurią dabar važiuojam, tai ten daugiau ir laukinių gyvūnų. Ir dar turi pačiame mieste, tai dabar čia mes 30 km už Vilniaus. Tai bus įdomu pasižiūrėti, kaip jie ten išsiplėti ir kaip jiems ten sekasi. Jau turbūt į dėžių apsikrovę naminukam, tai iš karto. Mašina atlaisvėjo, nes šiaip tai visą mašiną plaukė autostradoje, tai net biškį baisiau buvo važiuoti. Nu dabar dar geras pusė dėžių bus Tautmiliai ir tada jau į Klaipėdą su likusiu. Likusia dalimi pučinais yra vietoj keleivio. In 200 meters, your destination will be on the left. Nu va, kaip ir čia sodybėlė. Nu, šunėkė. Va, Tautmilė pasitiko mane.
valandą. Aš manau, kad labai įdomu, nes aš ir pati esu... Tu pažįsti mano bilgidę. Taip. Mačiau tave, tai esi maudėsi, aš sakyti. Vaikučių, čia užtaikau kaip tik. Netyčia, viskai netyčia, bet labai fainai. Vis atrako. Tai va. Šitas žmogus man vakar kita vadovė paskambino, sako, nu apie pirmą, kažkas atvažiuoja, kažkokių dovanų, kažkas keliautojas ir dabar staigiai gavosi taip fantastiškai, jūs irgi skambinat ryte, aš irgi nieko nežinau. Ir dabar vaikam bus kaip tik super įspūdžiai ir dar išgirsti, kaip žmonės gyvena kitaip ir kaip remia prieglaudą ir pirmin. Tai šią žiemą aš keliavau Čilėje ir dariau akciją, kad dalį lėšų, kuriuos rinksiu iš žmonių, skirsiu gyvūnų globos namams. Tai po kelionės, kuri užtruko 3 mėnesius, žmonės rinko daugiau nei 7000 eurų ir bendroje sumoje 3000 eurų padalinau ant 3 įstaigų. Tai va, dabar kas čia yra ant staliuko pavyko nupirkti už 1000 eurų, bet stengiamės atsižvelgti į kokybę, nes vis tiek gyvūnėliam reikia kuo kokybiškesnio, tai stengiamės ne kiekybę, o kokybę gauti, tai va truputį prisidėti prie gyvūnėlių. Kaip jūs yra? Bet ir vaikam bus įdomu išgirsti, kad ir, pavyzdžiui, iš tos mergaitės tėvai man šitą perdavė pinigėlių. Ne viskas gal jums patiks čionai, nes yra ir kai gyvūnai gyvena palaidi, ta priežiūra daug. Nu, turėtum būti robotas tikriausiai, kad viską iš paskos susirinktų. Nu, mums nesigauna. Bet pasistengim įlipti. Žiūrėkim po kojams, žodžiukai vaikai. Aš dabar kiko paprašysiu, kad subscribe'intumėte šio labai gero YouTube'erio kanalą. Ačiū. Koks tavo vardas? Danielius. Danielius. Dėkui, Danieliu. Tai va, tiek pagavosi. Visai neblogai. Gal atrodo vienai įstaigai mažiau, kitai daugiau, bet tikrai net taip nesigavo, nes orientavimas ko prašė, tą ir nupirkom. Vaistai, aišku, daugiau kainuoja, tai gaunasi, kad atrodo mažiau, bet taip išskirstėm, stengiamės vienodai po 1000 eurų. Vieni prašė daugiau maisto, kiti mažiau vaistų, tai tie kiekiai automatiškai irgi kitaip atrodo, bet šiaip sąlyginai viskas lygiai išdalinom. Jeigu sakė, 2 hektarus dar čia nais, va turi žemės, tai va. Ir karvutė, pora. Visa komanda. Bet fainai, jiems čia daug laisvės. Viskas open. Bora! Nu va, užtaikiau vaikų ekskursiją kartu. Pasijausi kaip mokyklai. O, ir paukštukų yra. Viską čia yra. Egzotika. Gulbės. Geras. Nu jo, 2 hektarai visai normaliai žemės. O, katinėliai. Čia nieko situacija nesikeičia. Kai keliavom Balkanuose, šuniukai katinėliai irgi prie mano kojų ateidavo. Nu, kolojat. Ha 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 ha!
žiūrovų. Einam toliau. Ten šiaip gyvenu. Tu piktas. Visi pikti. O, katinėlis. Tu mažiau piktas. Nu, džentelmenas. Kiek energijos. Kiek energijos. Nu ir viskas. Ten dar yra vienas. Atsiskyrėlis. Nu, ką tu, mažylė. Pabalno tave reikia. Miško sargas, ane? Paskutinis. A, tu jau būsi aklas, matau. Jo, tu jau aklas, šuniukas. Nu ir va, tai va, sakė, kad šiandien visi šitie šunys, nežinau kiek kokia, 7-8 bendroje sumoje ir plus tie, kur tenais prie, prie namų lakstė, tai sakė, šitie negali būti tarpusavį palaidė, todėl jie garduose, tie draugiškesni, kur tarpusavį sutarė tenais prie, prie namų laksto vieni. Gandras irgi stebėtojas. Žąsys, o pomidoriukas, o agurkiukas auginasi patys. O kas šitam? Jeigu tau blogai, tai išėjim. O kas šitam? Aš nežinau, kas šitam. Viskas gerai? Kas šitam? Oi, nebijau. Kas šitam? Kas šitam? Aš auginau. Jinai yra naujokė. Jinai dar nesterilizuota. Jinai kitą savaitę bus sterilizuota. Aš šitas. O aš labai labai myliu baltas pėdės, nes jom ypatingai reikalinga pagalba. Nes jos dantonė labai moka susitaikyti. Va, atrakcija į viršų, kitų kačių pažiūrėt. Namukas pagal paskirtį išnaudojamas. Pilnai. Bet atsargiai. Tu nori filmuoti, tai reikia labai atsargiai negauti veidą. Nes mūšasi. Rodysit kaip aš.
bet labai atsargiai. Nu, tiesiog geriau bėgti, negu nebėgti. Mhm. Peštukas. O kaip jį radot? Žmonės rado ant kelio. Ant kelio rado, ne? Jo, paskrėmė metrą ir po to kaip iš to valgės. Bet dabar tiek atsigavo, kad jau, manau, kad už poro zemonas paleidinėsim. Gražus. Aeruojam, nes dėja ir antės ir gulbės suvalgė visą augaliją. Tai kad jų šudukai neužmūktų, tai... Reikia biški taip. Prajudint vandenį. Degonis reikia. Bet šiaip matot, nu, jos visos... Tai dabar dar va su vaikų ekskursiją naisim, atnešim salotų. Na. Bet kam būtų įdomu pašia. Bet skris nenori. Nikada. Jau visai, ne? Silpnai. Nu, bet 7 metus po priėmimo išgyveno. Ir pakeitė nuo būdos iki laisvės, kad visai laisvės būtų. Mūsų vienas iš nuostabiausių šunų, medžiotojas, vardas medžiotojas. Tai jau 7 metus pas jūs, ne? Daug. Nes oda problemų yra ir taip toliau. Bet iš esmės dabar mes su odos problemų nebesprendžiam. Mes tik sprendžiam, kaip mes dar išgyvensim. Bet, nu, čia tiesiog man labai baisu tuo, kad aš kai kūrėjau šitą kaimą. Pas mane buvo labai daug legendinių šunų. Legendinių, tiesiog legendinių. O dabar mano visos legendos miršta, o naujokai, nu, visiškai ne kitokie. Reikia iš naujo tą. Nu štai viskas, atsisveikinam, atsidėkojom, tikrai smagu. Daug jie daro, bet smagu, kad ir ploto turi, tai nėra tos sumaišties ir gali kiekvieną gyvūnų rūšį atsiskirti ir sukontroliuoti. Tai žiauriai smagu. Tai čia, kaip minėjau, ta didesnė, visa jų sodyba, o kita yra Vilniai. Pačiam mieste, tai tenais irgi yra tų visų gyvūnų, bet ten jau katės ir šunis, laukinių gyvūnų nėra. Tai va toks va pasirinkimas. Tai va, jei kažkas nori šuniuko, kačiuko, tai va drąsiai. Čianais ar į Vilnių, ar į naminukus. Nes ten, kur aš buvau naminukus, irgi sakė, kad čianais jau yra mūsų tas filialas, kur jau katės visos, nu, grinai paruoštos žmonėm, kurie nori pasimti į namus. O jų pagrindinė bazė, tai ten jau ir jau kur jie, tik jie gauna tos gyvūnus, tai ten ir dar visi ligoti, gydomi ir gal net reikėjo ir ten važiuoti, nes dauguma tų priemonių, ką aš nupirkau, labiau gal jiems skirti, bet aš tiesiog Google pažiūrėjau adresą ir atvažiavau, kur Google nurodė. Tai va tiek. O dabar įpukuota uodega ir mūsų laukia truputį daugiau nei 300 km. Beveik tokie patys atstumai kaip Čiliai. Nuo ugnikalnio iki ugnikalnio. Gerai, lekim. Klaipėdėlė. NSO. Nemažai čia kilų šiandien. Nu, kaip ir radau, atrodo. Gerą dieną. Žiūrėkit. Supratau, ne ženklų nebuvo. Galvoju, kur tenais. Nesifišuoju. Supratau, tai aš tada mašiną prisivarau, čia ten bus bagažinė biškiai to maistelio,
Tada atnešiu aš. Gerai, ačiū. O gal jo, visai ten praverstu. Tai aš jums parašysiu tada, kai būsiu prie... Aš čia prie Maksimus dabar pasistačiau. Ko šiaip dažniausiai trūksta? Nu, dažniausiai maistas, kreikas ir tas sąskaitas apmokėti, kad tai veterinarijos. Einamiausi dalykai. Jo. O kiek iš jūsų dabar turit čia katinėlių? 20. Oho. A, tai daug darbo, matau, pasislėpę. Bijo. Supratau. Man jūs rekomendavo, kaip pačią įstaigą. O kas rekomendavo? Fui, keletą tai žmonių parašė. Kad va, viskas normaliai su šitą įstaigą. Pasislėpė. Va, čia du. Guli. Tokie biškiai. Vailiukai. Bet vat kitus tiesiog paėmu dėl to, kad, nu, tarkim, prie, čia iš šitą iš garažų, dėl to, kad ten maistų trūkumas. Vadauja. Nu jo, tai buvo išplikusi net. Šiaip tokius galima būtų ir palydinėti, bet tokie jinai gana, nu kaip, nėra taip, kad būtų piktybinė kažko, tu negali pagalvoti. Nu, po truputį namuose greitai priprastu. Saugosi dar. Ne, reikia, kad žmogai... Tas jau čia dar šiandien gatvės instinktas yra. Ne, nu vis tiek čia ir yra toksai, kuo daugiau užsienų, toje greičiau. Bet čia reikia tam labai daug laiko skirti. Ja. Aš tikrųjų su tą mintimą atsidariau, kad stilizuosiu palydinėsiu, va tėvą. Geriečiai tokie. Va pats paskutinis yra... O patys žmonės ateina pasimti? Išsirenka kažką? Daugiausiai žiemą, va dabar vasarą iš vis labai mažai dovanojus. Bet aš aišku irgi nesu iš tų, man geriau jau laukia tegu lieka, negu atiduoti bet ką. Aha. Paskutinis, pavyzdžiui, buvo skambutis, kad... Norim, ten vyriškis, kokių 60 metų, draugo mamai. Tai jau čia mama, nu jau kiek ten, 80-90, ne? Nu tai jau užkart, nu, katinas gyveno mažiausiai 20 metų, ne? Na, ja, ja. Jeigu gerai jį prižiūri. Tai nu tokie, vat, nu nedoma, vat, va. Pats paskutinis rugsėjo pirmosius. Mažylis. Aha, čia tikrai namylis. Išmėtė kažkas, bet toks fainas. Absoliučiai toks ir mūrkė, kaip galima tokį grožį. A ne? Jauniausia čia pas tave. Jo. Pats jauniausia. Nu va, bent dabar biški kraigo, maistelio. Man atrodo, ir vaistų yra. Vaistų? Tik nežinau, ar akim, ar dar kažkokie tenais. Ne, čia irgi einamiausias lygus. Va. Šitą yra iš Malkų įlankos, jai ten irgi visai buvo neblogai gyventi, bet matai kaip jinai vaikšto taip. Nu, jai yra kažkokia, nu jinai gimė tokia, matyti ten, ar ten jie tarpusavį dauginosi brolius, kažkas, nu daug labai buvo tokia, viena buvo be pirščiukų, nu va tokios visos deformuotos, bet jinai va tarkim, jie galima būtų, ar ne, jinai ten galbūt ir nieko visai vieta. Nu, ir pamaitina ir viskas, bet ten daug lapių. Ir jinai tiesiog, nu, jie anksčiau galiu pagausi, nu, tokio, nelabai sugeba pabėgti. Jau. Tada tokį. Švelbant. Šildos ant saulutės čia. Gerai jom. Čia jinai mainus. Ну.
ką, sušilau vis tiek į antrą aukštą čia per tokį saulutę sunešti. Nemažai kilogramų, bet va, sakė, užteks tikrai gan ilgam, nes turbūt mažai kas, nu, sako, labai nesiviešino, nes tada gaunas, kad labai daug žmonių atneša tų kačiukų, ir jau pačiai jai per daug. Gerai, nuo varinio palikau, reik nusistumti. Tai tai va, užbaigėm dieną, tiksliau kelias dienas, va, kol susikrovėm daiktus, kol suvežiojom ir viską. Tai tikrai didelis ačiū jums, kad esate, kad prisidedat prie mano kelionių ir man tikrai smagu prisidėti prie tokių žmonių, kurie pagelbė gyvūną. Tai tikrai labai smagu geru atsilyginti, už gerą atsilyginti geru. Ir sakykime, Čilės projektas pilnai jau yra užbaigtas. Tai ačiū, kad esat, ačiū, kad prenumeruojat. Ir dabar toliau grįžtu prie savo kelionės planavimo reikalų, kurių tikrai nemažai. Ir jums gero vakaro. Čiau.